Šiandien ypatinga diena. Šiandien Elnio devyniaragio diena, nerasa? Tai mūsų Lietos ratui yra ypatingos reikšmės turinti diena, nes Lietos ženklas tai yra senovės gyvybės medis, kuris augdavo ant elnio arba briedžio galvos. Tai yra jo ragai, jo ragų šventė. Ir tas vaizdas, žinot, jeigu esat matę kada nors elnio devyniaragio, čia ant ragų jisai atneša saulę. Tai reiškia, kad šiandien yra ta diena, kada ilgiausia naktis ir trumpiausia diena. Labai ypatinga šventė. Ir pažiūrėkit, Rasa miške pamatė Lietos ženklą šią dieną. Ir kas keiščiausia, kad tokioj mistiniai vietoj, ten toks kaip kaukakmenis, kažkoks slėnis ir toks medis, kaip jis taip gali atrodyti, taip tiesiog, paimta ir atrodo, kad kažkas jį nužievino, kad taip, tiesiog, viena šaka, kita šaka į dvi pusės atsiskyrė. Bet tai dar ne viskas. Šiandien Rasa rado tai, ką ieškojo visą savo gyvenimą. Ras, nejaugi. Kaip ar taip gali būti? Patikėk, aš negaliu. Tai daug geriau negu baravykų ieškoti, nerealus jausmas, aš negaliu, galima, žinai, džiaugsmo šokį šokti. Eik, bet pagaliau, Rasa, išsipildė tavo svajonė. Bet kokie gražūs, aš tau padėsiu. Aš apie tai galvojau nuo vaikystės. Aš labai mėgau rinkti gėles ir būti miške, bet kad aš kada nors galėsiu juos rasti, aš neįsivaizdavau. Parodyk, kaip tu juos radai? Kaip maždaug gulėjo jie? Jeigu tai biškį lapų užmes, kažkas tokio, taigi jie visai paviršiui. Tai nereiškia, kad jie nusimeta ragus ir juos paslepia. Vienas taip, kitas taip. Eik tu, bet tai čia to paties. Taip. Kuris ta prasme numetė juos. Taip, bet... Bet tai Rasa. Aš negaliu. Bet kaip tu svajoji apie juos? Esmė, kad šitie ragai tai yra gyvybės medis, nes Rasta dar primink, kokia diena šiandien? Elnio devyniaragio diena. Svajonės pildosi, draugai. Mielieji. Jo, reikia tik svajoti ir ieškoti. Jo, sako, paskui kažkaip taip ir gaunasi, kad viskas susidėlioja taip, kaip jums reikia. Ir ypač šiom dienom, sako, labai yra gerai pasvajoti, užsirašyti savo svajones ir prisvajokite kuo daugiau. Vis tiek jos išsipildys, patikėkit. Įrodymas jum.